Nekartą manęs klausė, kas tave laiko čia, Lietuvoje? Kai pagalvoji, esam iš Lietuvos šalies, kurie vos 3 milijonai. Šypsenai spaudžiam, nebent per šventes. Mūsų pajūris 3 kart trumpesnis nei brolių, o virtuvėje tik bulvės ir Eifelio nėra. Nors jo mums ir nereikia. Didžiuojame savo aukštaūgiais ir jų medaliais. Nors kartais jų nebūna, mes turim savo širdžiai mielo aukso. Merginų grožis kvapą gniaužia. Mes gyvi daino, mūsų kalba pati seniausia. Ir Europos centras mūsų, ir sostinės net 4. O dar Šakočiai ir senamiščių bokštai. Tai mūsų Lietuva. Ir čia mums gera. Tai, kas lietuviška.